Naudingiausia iOS naujiena turintiems ketvirtos kartos iPad - tai AirDrop funkcija, leidžianti greitai pasidalinti nuotraukomis, dokumentais ar kita mokomąja medžiaga su šalia esančiais įrenginiais. Visuose įrenginiuose turėtų būti įjungta funkcija AirDrop Everyone. Ta padaryti galima valdymo įrankių juostoje. Pasirinkus dalinimosi funkciją AirDrop, atsidariusiame langelėje matysite visų šalia esančių įrenginių piktogramas. Palietus jas, tą pačią akimirką kituose įrenginiuose ateina pranešimas apie siunčiamą dokumentą. Spustelėjus Accept, jis atidaromas su reikiama programėlė. Visas procesas užtrunka tik kelias sekundes. Priminsime, norint pasidalinti pavyzdžiui Pages dokumentu, renkamės galimybę Share and Print, tuomet Open in another app, atidaryti su kita programėlė, pasirenkame formatą, kurio norime dalintis, tuomet programėlė, matysite viršuje funkciją AirDrop, pažymime įrenginių, su kuriais norime dalintis piktogramas ir dokumentas tą pačią sekundę ir siunčiamas į kitus įrenginius.